vienu labiausiai nuskambėjusių šio sezono BetSafe LKL čempionato įvykių tapo Arno Butkevičiaus ir Mindaugo Girdžiūno persikėlimas į Vilniaus Lietuvos rytą. Įspūdingą sportinę formą demonstruojančio krašto polėjo gyvenime šį sezoną padvelkė permainų vėjai. Niekada negali nuspėti turbūt, kas bus ateityje ir ypač, kai tiek daug permainų, tai tikrai nesitikėjau, nes visų pirma, tai turėjau kaip ir garantuotą kontraktą su Klaipėdos komanda, tai galvojau, kad būsiu iki sezono galo, žinot, kaip ir kiekvienas sezonas prasideda ir na, nesitikė, kad kažkokios įvyks permainas. Labai malonus kvietimas iš Dainiaus Adomaičio į rinktinę pirmą kartą, irgi kas buvo netikėta. Tai tikrai toks, kaip sakyti, įsimintinas sezonas. Tikėjausi, gal sakysiu, to ažiotažo, nes, kaip sakyti, įsivaizdavau, kad tai bus pabrėžiama, kad klaipėdietis palieka komandą, žinot, ir ilgametis labiau žaidėjas. Tai tas ažiotažas, kaip sakyti, tikrai nebuvo netikėtas, o tų atgarsių tai tikrai irgi visokių susilaukiu. Ir buvo tų problemų Klaipėdos komandoje tikrai ir tokia stagnacija tose problemose, tai žinot, kažkiek tas išmuždavo šviežių ir be abejo Lietuvos rytas ilgą laiką kontraktą pasiūlė, kas irgi kaip profesionaliam krepšininkui nesimėta nei į kairę, nei į dešinę. Na, tai ta, dėl savo ateities tą sprendimą visą laiką nori turėti kažkokį užtikrintą ir tvirtą pagrindą. Jis buvo beprotiškai sunkus, žinot, o sakau, tas reakcijos, tai tie žmonės, kurie sukasi krepšinio pasaulyje, tai bent jau kiek su visais teko šnekėti, jie supranta ir turbūt būtų padarę lygiai tą patį. Bet iš kitos pusės suprantu ir žmonės, kurie žiūri į tai, kaip į sakykim, kažkokį tenai išdavystę, kaip vadina, ar kažką, na, nieko nepadarys. Žinot, kiekvienas turi savo situaciją, savo nuomonę ir tikrai jie laisvi tą reikšti, o švilpimai ar plojimai, tai čia kiekvieno, aš manau, su asmeninė nuomonė, žinot, ir aš to negaliu įtakoti. Daug laiko praleista Klaipėdos komandoj, daug išgyventa įvairios patirties ir vis tiek tas prisirišimas išlieka, kad ir kaip bebūtų, žinot, 5 metai, tai taip lengvai, kaip sakyti, neišsitrina ir visų pirma, tai nenori, kad niekas neišsitrintų, nes ta patirtis, kurią tu patyrėjai žaisdamas savo miesto komandoj, tai išlieka giliai širdy. Naujieji metai trečiajam pagal naudingumą BetSafe LKL krepšininkui prasidėjo ne itin gerai. Sausio pabaigoje netradiciniu 51 numeriu rungtyniaujančiam žaidėjui lūžo delnikaulis ir be krepšinio teko praleisti 1,5 mėnesio. Gyjimo laikotarpis praėjęs, dabar tokia atliekama reabilitacija, viskas pagal planą vyksta. Aišku, tokia, kaip sakyti, rankos trauma pirma, tai vėl kažkokia kitokia patirtis. Bet viskas lyg ir vyksta, kaip sakyti, savų laikų ir viskas vyksta gerai. Mano dievukas vis laik būdavo Vincas Karteris, žaidintis 15 numerių, bet jau pirmais metais į sakalus atėjęs aš to numerio negalėjau gauti, nes kaip ir jauniausias jis neturi didelio pasirinkimo, tada neatsimenu, kažkas jau buvo jį užėmęs. Tai teko tada žaisti berods 10, į kitą komandą persikėliau vėl 15 užimtas. Galiausiai niekur aš jo negaudavau ir kažkaip priėjau tą sprendimą, kad tiesiog apkeisiu skaičius vietomis, tai tapau 51, pradėjau žaisti ir su laiku tas numeris toks kaip savas patapo, žinot, ir nereikia dėl jo su nieko peštis. Tai. Arnas pasižymi labai tvirtų charakterių ir užgrūdinto kovotojo savybėmis, kurios leidžia net beviltiškas situacijas paversti naudingomis komandai. Tiečio daugiau nuopelnas, jisai vis laik skatindavo kovoti iki galo, žinot, ir nesvarbu, kaip seksis, ten, nu, gali vieną dieną ten nekrist metimai, sakykim, dar kažkas nesisekti, bet vis tiek tu turi atiduoti visą save ir kai tu atiduodi visą save, tai, kaip sakyti, ir pats po varžybų jautiesi, kad padarėjai viską, galbūt nesėkminga diena buvo tiek, bet ir, manau, mato, sakykim, žmonės, tai treneriai, tas tokį kaip ir prideda ir jiem galbūt kažkokio pasitikėjimo, kad jis žino, kad išeis žaidėjas ir atiduos visą save, žinot, nesitaupydamas. Abi šių metų dvikova su principiniu varžovu Kauno Žalgiriu dėl traumos Butkevičius buvo priverstas stebėti iš šalies, tačiau pajusti tarp amžinų varžovų tvyrančios ypatingos atmosferos tai nesutrukdė. Iš viso to ažiotažo, kas vyksta prieš rungtynės ir panašiai, tai be abejo, kad gali jausti ir čia, kai žaidėm Vilniuje, beprotiška atmosfera buvo, tai iš dalies labai smagu ir tokiose varžybose visą laiką norisi žaisti, žinot, nes tas tokia emocinė bomba, tai beprotiška.
Jeigu mėgsti krepšinį, tikrai turėtum sekti LKL Facebook'e.